Labas rytas, Delfi žiūrovai ir skaitytojai. Čia kaip ir kiekvieną šeštadienį 10 val. Ryto Alfa didysis kulinarinis šou. Ir šiandien, mėlyjei, pakalbėsime apie visiems taip žinomą ir gal jau nuvalkiotą temą, tai yra dietos. Ir šiandien pokalbį vesiu kartu su Edita Gavilienė, medicinos mokslo daktarė, gydytoja dietologė. Sveiki, Edita. Labą dieną. Po atostogą, Edita. Taip. Kaip praėjo atostogas? Nepakartojamai, puiku. O jums pavyksta per atostogas visgi palsėti? Ar visgi vis tiek galvojate apie savo darbą? Jau pavyksta, apie darbą visuomet galvoju, dėl to, kad yra darbo specifika. Kažkur išvykoje tu matai, kaip žmonės ten gyvena. Stebiu, kaip jie maitinasi, stebiu ten esančius maisto produktus, degustuoju, ragauju, dėlioju savo kažkokių naujų skonių krepšelį. Tai nežinau, ar tai galėčiau pavadinti atitrūkimu nuo darbo, bet tai yra malonumas ir manau, kad visgi jau galiu pasakyti, kad atostogų metu daugiau pasikraunu, negu pavargstu. Kur, jeigu nepaslaptis buvot? Buvau Tailande. Ir kaip jų maitinimo įpročiai ir mūsų maitinimo įpročiai, jeigu lygintume? Jie turi savo maitinimosi įpročius, mūsuose yra mūsų maitinimosi įpročiai, ten yra vienokie maisto produktai, mūsuose yra kitokie maisto produktai. Galų gale reikia neužmiršti, kad mes kiekvienas dar motinos iščiose paveldim tam tikrą maisto skonio suvokimo galimybę, kurią galim, aišku, tobulinti savo gyvenimo eigoje. Ir nereikėtų mums tapatinti su įvairių kraštų žmonių maitinimus ir bandyti kažką tai radikaliai keisti savo maitinimėse, pamatę ten galbūt vieną ar kitą atskirą momentą, nes reikia neužmiršti, kad žmogaus maitinimasis, tam tikro krašto maitinimasis, tai yra daugas, tai yra tradicijos, tai yra tam tikri maisto produktai, tai yra tam tikras maisto produktų gaminimas ir galų gale netgi tam tikras požiūris į maitinimasi. Ir kalbant apie Azijos kraštų maitinimasi, galbūt labai garsiai čia pasakiau, Azijos kraštų, buvau tik tai Tailande, tai, bet ten mačiau daug teigiamų dalykų, tačiau daug ir tokių savotiškų dalykų, sakysim, mūsų akiai galbūt, nes kaip baltymų šaltinis, ten anksčiau būdavo įvairūs maisto produktai, tai yra mūsuose net neįvardėjami kaip maisto produktai, na, sakysim, vabzdžiai. Tai ateinantis į jų kasdienį racioną dalykas, ar pakankamai gausus mėsos pasirinkimas, tačiau tas mėsos kiekis yra paruošiamas ir išporcijuojamas tikrai mūsų akiai mažomis porcijomis atrodytų. Na ir žinoma, gausus vaisių pasirinkimas, ko man ten nuvykus žiemos metu. Ir labiausiai buvo gaila turbūt mūsuose, kad mes turim savo nuostabų obolį ir tiek žinių. Edita, aš šiandien esu užrašęs kažkur apie 15 klausimų, dažniausiai turbūt randamų internete ir noriu visiems laikom, kad mes į juos atsakytume, tiksliau jūs atsakytumėte juos. Ir kad nebūtų kažkokių tai interpretacijų, todėl kad turbūt jūs irgi susidurė su tuo, kad mes dabar autoritetų labai mažai turime, todėl kad turime internetą ir galime viską paguglinti. Na, yra puiku, kad yra galimybė surasti žinias, tačiau iš ties žinias ieškoti reikia atsakingai ir galų galėje skleisti reikia atsakingai. Taip, dabar yra tam tikri autoritetai, jie žinoma nebe taip suvokiami kaip anksčiau, na, galų gale net ir mados industrijoje nebe supermodeliai, o tiesiog kitas požiūris yra į demonstravimą drabužių, bet kalbant apie maitinimąsi, tai iš tiesų internetas lūžta nuo šitos informacijos ir dažnai tenka susidurti su pasimetusiais informacijoje žmonėmis ir dažnai tenka susidurti su žmonėmis, kurie paėmė vieną ar kitą teiginį iš interneto, jį taikantis savo kasdienybėje, padaro savo organizmui žalos. Tai žiūrėkime, pradėkime nuo labai paprasto dalyko. Visi mums dabar sako, kad valgykite mažiau mėsos. Mėsos reikia valgyti tik 2-3 kartus per savaitę. Taip. Tai tiesa ar ne? Tai yra tiesa. Na,
labai nesinorėtų kažkaip tai akcentuoti vieno ar kito maisto produkto. Iš tiesų, mūsų organizmui reikalingos maistinės medžiagos. Ir kaip aš ir savo studentams sakau, kartais ir pacientams tą tenka akcentuoti, kad, žinot, mūsų vidaus organai akių neturi, akis yra mūsų išorėje. Ir mūsų vidaus organams, mūsų vidui reikalingos maistinės medžiagos, tai yra vitaminai, mineralinės medžiagos, o jau mūsų reikalas, tai yra mūsų protu suvokiamas reikalas ir matant akimis pasirinkimo galimybę, tas maistinės medžiagas gauti iš maisto produktų. Ir yra taip nutikę, kad mėsa taip yra vienas įvardijamas iš tų maisto produktų, kurie yra turtingi geležimi, kitais mikroelementais, turtingi B grupės vitaminais, yra ir pagrindinis dalykas visavertį baltymas. Ir būtent tą akcentuojant tam tikrų momentų, na, sakysim, tas momentas prasidėjo tuo met, kai išaiškėjo baltymo reikšmė žmogaus organizmui, mėsos ir gyvūninės kilmės baltymų siūlymas žmogui įtraukti į savo racioną buvo labai svarbus. Bet tai buvo prieš keliasdešimt metų. Ir bėgant laikui nutiko taip, kad žmonės kažką išgirdo. Ir atsirado galimybė tos mėsos gauti ženkliai daugiau ir ją paruošti yra paprasta, nesudėtinga, sotu, priimtinas skonis. Ir nutiko taip, kad didžiąją raciono dalį pradeda sudaryti vyraujantis tam tikras maisto produktas, tai yra mėsa. Ir tiesą sakant, jeigu mes kalbėtumėm apie kažkokį kitą produktą, na, kad ir, sakysiu, bulvė, tai visiems kaip ir aišku, kad taip, čia jau bulvė irgi kaip vienas iš tų nuodėmių. Bet, na, sakysiu agurkas, tai lygiai tą patį galima pasakyti apie bet kurį maisto produktą, jeigu jis pradės vyrauti mūsų racione, nieko gero iš to nebus. Tai nereiškia, kad tas produktas yra blogas. Taip. Tai reiškia, kad mes valgydami daug kažkokio produkto, netinkamą jo kiekį, nuskriaudžiam save, negaudami kitų maisto produktų, kurie duotų mums tą visą reikalingą maistinių medžiagų gražiąją puokštę. Ratu. Gerai, kitas klausimas yra dėl vaisių. Sako, kad vaisius reikia valgyti prieš valgį bent pusvalandį. Na, visų pirma, vaisius reikia valgyti. Iš tiesų, vaisiai turėtų būti mūsų racione. Ir tik tai reikėtų neužmiršti, kad vaisiai ir daržovės, tai yra dvi skirtingos maisto produktų grupės, dažnai nutinka, kad žmonės suplaka jas į vieną vietą ir kartais būtent vaisių sąskaita yra kompensuojamas daržovių mažas suvalgymas, tai vaisiai yra tas maisto produktas, kuris yra rekomenduojama kiekį turi, kad tai yra suaugusiam žmogui rekomenduojama suvalgyti per dieną maždaug 200-300 gramų, tai yra iš tiesų vienas, du, na, mūsų raudonskruosčiai obuoliai, sakysim taip. Ir vėlgi tam, kad galėtumėm suvalgyti įvairų maistą per visą dieną ir yra patariama, iškelkime vaisius į atskirą valgymą. Priešpečius, pavakarius, ar tai bus pusę valandos prieš kažkokį sekantį valgymą, ar pusę valandos po buvusio valgymo. Na, svarbu, kad vietos skrandyje būtų ir svarbu, kad galėtumėm suvalgyti vaisių porciją ir tikrai galėtumėm suvalgyti kitų maisto produktų. Dėl to ir yra šita rekomendacija, kad geriau tą daryti priešpečiams arba pavakariams. Tai, ką jūs minit apie pusę valandos prieš povalgio, tai daugiau yra susiję su sergančiųjų kai kuriomis ligomis žmonių maitinimusi, na, sakysim, žmonių po skrandžio operacijų ir ar žmonių su nekoreguojamų cukraus kiekių kraujyje, tai tokiais atvejais yra pateikiamos atskiros, jau gydomosios rekomendacijos. Bet mes šiandieną kalbam apie sveiką žmogų, tą žmogų, kuriam nereikia dėl sveikatos vienų ar kitų produktų atsisakyti ar labai dėmesingai ten juos dėlioti dienoje ir kad būtų sveikatai palankiausia, vėlgi, vaisiai, atskiram valgyme, priešpečiams, pavakariams, prašom. Labai dažnai žmonės, sakyčiau, gal net prieš porą metų kalbėjo, kad jeigu turime lėkštėje bulves, mėsą ir salotas, tai vienu metu jas visas nereikėtų kartu valgyti. Reikia valgyti atskirai. Tai aš netrukus paprašysiu, kad jūs atsakytumėte į šitą klausimą, o dabar žiūrovam noriu parodyti, kaip galima pagaminti tris labai skanius nealkoholinius kokteilius iš pomidorų sulčių. Beje, Edita, mėgstat pomidorų sultis? Labai. Aš irgi. Tai dėmesio į ekraną.
Bičiuliai, o šiandien Alfas Go laidoje gaudinsime su virtuviniu smulkintuvų kokteilinę. Ir pagrindiniu herojumi taps Kietaviškių lietuviškos pomidorų sultis. Ir aš nutariau šiandien jums parodyti, ką iš pomidorų sulčių galima pagaminti skanaus ir tokio gaivinančio. Nes visi jūs turbūt žinot, nereikia slėpti vieną iš pomidorų sulčių kokteilį. Bet šiandien mes jo negaminsim, nes jums noriu parodyti tris skanius kokteilius, kuriuos galite pasigaminti be alkoholio ir kurie nudžiugins jūsų artimuosius arba jūs pačius. Taip, pradėsime pirmąjį kokteilį nuo būtent pomidorų sulčių, obolių sulčių ir mėtų. Jis bus toks gaivinantis ir noriu paneigti mitą, kad pomidorų sultis negali būti kartu maišomos su kitomis sultimis. Tai tikrai gali būti ir obolių sultis tam puikiai tinka. Taip, pilu obolių sultis, tada pomidorų sultis. Vėlgi santykį jūs stebėkite ir žiūrėkite, kaip jums patinka. Aš čia naudoju vieną prie vieno ir šviežių mėtų lapelius. Stenkitės kortelių labai nedėti, nes jie iki galo nesusitrina, tai naudokite kotelius arbatai pasilikite, o būtent lapelius sudėkite į smulkintuvą. Jeigu tai būtų vasara, galite įdėti dar papildomai ledukų, tada tas kokteilis bus žymiai sultingesnis. Ir ką? 3, 2, 1, aš smulkinu. Smagu, kada virtuviniam būtent smulkintuvė kokteilinė yra kelios funkcijos, kurios automatiškai padaro taip, kad kokteilis būtų vientisas, nesusisluoksniuotų arba labai lengvai sumaltų ledukus. Tai tiesiog vienas kokteilis pas mane jau yra ir dabar aš jį pilu tiesiog į stiklinę. Štai. Ir aišku, turiu dabar paragauti. Aš galiu jums garantuoti, kad kai jūs pavaišinsite šiuo kokteiliu savo artimuosius, jie niekada gyvenime nepasakys, kad čia yra pomidorai. Nes tiek skonis, tiek aromatas kartu su obuliais padaro pomidorą truputį neatpažįstamą, paslaptingą ir labai labai skanų. Ir aišku, mėta suteikia papildomo gaivumo. Taip, tai vienas kokteilis yra paruoštas, dabar keliausime prie kito. Jeigu jūs galvojat, kad reikia man plauti antro indo, tai ne. Aš turiu pasiruošęs dar vieną čia. Taip, tada. Visi tie, kurie mėgsta pomidorų ir svogūnų salotos ir kai lieka paskutiniai šaukštai grietinės to padažo salotose ir pešatės, kas tą padažą suvalgi šaukštais. Dabar kviečiu jūs pažiūrėti, kaip galima tiesiog vasarą pritraukti į savo namus su šiuo kokteiliu. Taip, į virtuvinį smulkintuvą dedu laiškinį česnaką, galite įdėti ir truputį svogūno, jeigu mėgstate įtriau. Tada laiškinio česnako. Šiek tiek supilu pomidorų sulčių. Pomidorų sultis, beje, naudoju 99% ir tik 1% čia yra įdėta druskos. Ir grietinė. Grietinės, aišku, riebumą galite pasirinkti pagal taip, kaip mėgstate arba kaip mėgstate tiesiog daryti arba nedaryti gyvenime nuodėmes. Aš mėgstu daryti nuodėmes, tai todėl aš grietinę naudoju 40% riebumo. Bet jeigu norite, kad tai būtų liesesnis kokteilis, tai tiesiog galite naudoti jogurtą arba 18 arba 25-30 grietinę procentų riebumo. Viskas, šitos ingredientus dedu ir spaudžiu glotnučio mygtuką. Štai ir viskas, bičiuliai. Atidarau. Aš ypatingai mėgstu šitą kokteilį, todėl kad, sakau, nereikia peštis dėl tų salotų ir pažiūrėkite, kokio tirštumo tarsi būtų įdėta čia ledų. Taip. Ir stenkitės visus ingredientus naudoti šaltus. Ir 1, 2, 3 ragaujam. Ir žinom dar ką pamiršau. Vos juodųjų pipirų. Nes juodieji pipirai tuose salotuose neatsiejamas ingredientas. Tai dar išmaišom. Va, dabar jau tikrai taip, ko ir norėjau. Ir dabar, bičiuliai, trečias kokteilis, kas mėgsta tiesiog krūvinoje merę. Bet mes žinome, kad negalima pilti vieno ten ingrediento.
ir nereikia. Todėl aš įdėsiu vieną specialų ingredientą, kas padarys tą kokteilį savitą, įdomų ir kitonišką. Suplakame pomidorų sultis. Pilame į kokteilinę. Ir dedame 3 ingredientus. Turbūt nieko nenustebinsiu. Salieras. Beje, salieras yra toks sveikas dalykas, kad net salierų sultis patariama gerti kas antrą rytą. Taip jūs turėsite daug mikroelementų savo, kraujoje daugiau ir padės, aišku, salieras virškinimo sistemai. Tada įdėsiu aitriosios paprikos ir, bičiuliai, dėmesio, lietuviški, balti arba raudoni, kokius turite namuose. Krienai. Dar truputį. Nu ir dar truputį. Nepagailėkite. Viską uždarome ir plakame. Tai ir viskas, bičiuliai. Beje, nepamiršau pasakyti, kad į šį kokteilį jūs galite papildomai dar, jeigu norite dar daugiau gaivumo, įdėti papildomai agurko. Tik tai stenkitės išskopti tada vidurį agurko, kad nebūtų daug labai sėklų, o būtų daugiau būtent šoninės agurko dalies. Viskas. Pirmiausia, ką užuodžia mano nosis, yra ne salieras, o krienai. Ir tiesiog vėl pilu šį kokteilį į stiklinę ir noriu paragauti. Dar galite papuošti saliero stiebais ir Tai sveiki sugrįžę. Editai uždaviau klausimą, visgi galima kartu valgyti, kai lėkštėje yra morkų salotos, kepsnys ir bulvės, ar ne? Tiesiog galiu pasakyti, į sveikatą ir skanaus. Iš tiesų taip valgyti galima. Tas, vadinkim, maisto derinimas, tokį pavadinimą buvo įgavęs tas maitinimosi būdas, kuomet išmetami iš lėkštės yra kompleksiniai angliavandeniai ir esą jų negalima su kažkuo tai maišyti. Tame, žodžiu, sudėliojime tokio tipo lėkštės, kad mėsos negalima valgyti su bulvėmis, yra tam tikrų teigiamų dalykų. Yra teigiami dalykai tokie, kad visgi yra pasakoma, kad likusi lėkštės dalis turėtų būti daržovės. Tai yra teigiamas dalykas, kad daržovių bus suvalgoma daugiau. Tačiau iš tos visos dėlionės gali nutikti ir nelabai palankus dalykas, kuomet iš vis mes kompleksinių angliavandenių neberandam vietos dienoje, kur juos padėti, kur tą vargšę bulvę, kuri iš tiesų yra naudingas mūsų organizmui produktas, kol mes jos nesugadinam įvairiais netinkamais ruošimo būdais, kur ją padėti. Tai mes ją galim padėti į tą pačią lėkštę kartu su mėsa, bet viskas priklauso nuo kiekio, tas tūris lėkštės neturėtų viršyti suaugusio žmogaus skrandžio pajėgumų ir reikia neužmiršti to, kad mūsų virškinamajame trakte maistas virškinasi ne 2, ne 3 valandas, o ir 10 valandų ir yra kai kurie maisto produktai gali būti virškinami ir 18 valandų, tai yra tiesiog galų gale mūsų virškinimo sistemoje viskas yra kartu. Susijungia, susimaišo ir kas svarbiausia, reikia žinoti tokį dalyką, kad jeigu mes suvalgome kažkokį tai maisto produktą, na sakysim, na vėlgi tą pačią mėsą, tai yra grini baltymai, bet jos virškinimui išsiskiria kartu ir angliavandenius virškinantis fermentai. Tai yra, nėra selektyvaus virškinimo fermentų išsiskirimo. Tiesiog išsiskiria virškinimo sultis. Skrandyje prasideda vienoks maistinių medžiagų virškinimo sulčių išsiskirimas, toliau 12 pirštė žarna, toliau planoja žarna. Ir būtent šitoje visoje eigoje tai, ką mes suvalgom, viskas ir bus suvirškinta. Tačiau tam, kad mes jaustumintas komfortiškiau, nepertempti tūriu savo virškinimo sistemos, bus žymiai palankiau. Tai iškelti, sakysim, iš lėkštės bulves tam, kad galėtumėm daugiau daržovių suvalgyti, puiku. Gerai, dar vienas visiems turbūt, sakyčiau, arba keiksmažodis, arba atvirkščiai geras raktažodis, tai yra pienas. Taip. Ką jūs manote apie pieną, todėl kad mūsų irgi laidoje buvo daug pašnekovų, kurie sako griežtai tikrai ne, kiti sako už, jūsų nuomonė, kokia?
Žinot, vėlgi, su pienu nutikė yra ta pati situacija, kaip ir su eile kitų maisto produktų. Rekomendacijos nevartoti pieno, jos pradėjo ateiti iš sergančiųjų asmenų maitinimosi principų. Na, jeigu žmonės dėl vienų ar kitų priežasčių negali valgyti pieno, arba dažniausiai ne kiek pieno produktai čia svarbus, o būtent laktozė, būtent pieno cukrus. Ir tos priežastys yra tokios, kad mes pradeda trūkti mūsų organizme fermento skaidančio šitą pieno cukrų. Taip gali nutikti amžiui bėgant, vyresnėme amžiuje mažesnė galimybė šį pieno cukrų virškinti. Kartais tai gali būti įgimta. Kartais tai gali būti tam tikrų ligų pasiekoje įvykę dalykai, kartais tai yra tam tikrų tautų dalykai. Ir vėlgi, jeigu mes žiūrėsim kai kurių tautų, kurios tikrai negali virškinti pieno cukraus, rekomendacijas maitinimos ir sugalvosim jas įkelti į mūsų kraštą, kai tuo tarpu yra aiškios padarytos studijos, kad Lietuvos gyventojai, 30% Lietuvos gyventojai turi mažesnio ar didesnio laipsnio trūkumą fermento, kuris skaidytų pieno cukrų. Tai maždaug trečdalis turėtų atkreipti dėmesį, valgydami pieną ir pasirinkti, ar jį toliau valgyti ar ne. Tačiau, kalbant apie pieno produktus, tai vienareikšmiškai naudingas organizmui dalykas. Su pieno produktais mes gaunam, na, vėlgi tą patį visą vertį baltymą, puikiai mūsų organizmui įsisavinamą. Mes gaunam kalcį, gaunam fosforą, magnį gaunam. Ir kas dar svarbu, su būtent pieno produktais, rūkusio pieno produktais mes gaunam gerasias bakterijas, be kurių mūsų normaliam organizmo funkcionavimui iš tikrųjų kelio nelabai yra. Ir dabar nauja kryptis yra būtent mitybos moksle, kad daug dalykų yra siejama sveikatos sutrikimų, yra daug siejama su pasikeitusia žarnyno mikroflora. Jos atstatymui, jos sveikam palaikymui, pieno, rauginti pieno produktai, tai yra puikus pasirinkimas. Taip, kad jų įtraukti vėlgi tuo pačiu sveikatai palankiu kiekiu reikėtų. Jūs esate girdėjusi dar apie tokį dalyką, kad kai kurie žmonės sako, kad geriau nevalgyti šviežių daržovių, o jas truputį apvirti arba termiškai kitaip apdoroti, nes mūsų organizmo būtent gerosios bakterijos stengiasi apdoroti tas visas šviežias daržovės ir tokiu būdu joms sudėtingiau gyventi ten ir daryti savo darbą. Jos kaip tik labai džiugiai ten gyvena ir patenkintos puotas kelia. Iš tiesų, daržovėse tiek šviežiuose, tiek termiškai apruoštuose truputėlis skiriasi skaidulų sudėtis. Ir šviežiuose daržovėse daugiau yra netirpių skaidulų, truputėlį kai kurias daržovės termiškai apruošint, jose atsiranda daugiau tirpių skaidulų, kurios yra labai palankios mūsų virškinimo sistemai, ypatingai gerosioms bakterijoms. Ir tai nebūtų visiškai teisinga teikti, kad reikėtų visas daržovės, sakysim, termiškai apruošti. Yra sezonas. Ir sezono metu pasirinkti, sakysim, žiemos sezono metu iš viso daržovių kiekio rekomenduojama, kad 2/3 būtų termiškai apruoštas, o 1/3 visgi liktų šviežių daržovių, o būtent vasaros sezono metu atvirkštinis dalykas. Mes turim gauti su tuo puikiu produktu ir kitus dalykus, nes jeigu mes termiškai apruošim, mes visgi vandenyje tirpių vitaminų kiekį sumažinsim. Termiškai apruošiant, dalis mineralinių medžiagų patenka į sultinį, jeigu mes jį išpilsim, vėlgi jų negausim. Tai tiesiog nereikėtų manyti, kad na, gamta tokia yra keistuolė ir nesuteikia mums galimybę. Jinai suteikia visas galimybės, tik kartais mes jas mėgstam koreguoti, o gamtos dėje nepakoreguos, jinai koreguojam. Esame In Medical klinikoje pas odontologę Simoną. Sveiki, Simona. Sveiki. Ir aš turiu tokį dalyką, atrodo, kuo maistas susijęs su šito dalyku. Tai šiuolaikinis žmogus nueina prieš valgį į tualetą, išsiema ir tada pradeda valgyti. Tai, Simona, paaiškinkite, ką jūs tokiu išsiema čia? Čia jūs matote
dantų tiesinimo kapą. Dantų tiesinimo kapos yra skaidros plonos plokštelės, kurios dedasi ant dantų ir tai yra puiki alternatyva žmonėms, kurie nenori breketų. Nes tai yra estetinis dantų tiesinimas, nes kapos, kai yra ant dantų, jų praktiškai nesimato. Kiek reikia laikyti šitą daiktą ir kada jį reikia? Sako, kad visą laiką jį reikia nevalgant, reikia turėti ir žmonės nusijama jį tam, kad nepatektų čia visų tų maisto likučių, teisingai? Teisingai, dantų kapas burnoje reikia nešioti 20-22 valandas per parą, kas yra išties pakankamai daug. Jas išsimame tik tada, kai dantis valome, kai valgome ir kai geriame. O kaip bučiuojame? Ne, nebūtina. Sako, kad netrukdo bučiuotis. Ne? Tai gerai, kitas yra dalykas, ką aš esu girdėjęs, kad su kapami žmonės sulieknėja. Kai tik tai užsideda kapas, tada galvoja, ai, čia reikės išsiminėti, po to išsivalyti dantis ir tada vėl sudėti. Kaip iš tiesų yra, žymitas ar ne? Tai yra iš tikrųjų daugiau tiesa nei melas. Kaip ir minėjau, kapas reikia išsimti prieš valgį. Kai išsimame kapas, jas nuplauname ir pavalgius prieš įsidedant būtina dantis išsivalyti su dantų šepetėliu, dantų pasta ir tarpdančių siūlo. Todėl, nes kapos labai gerai priglunda prie dantų ir jeigu ant dantų bus likę maisto likučių, atsiras kariesas, dantenų uždegimas ir blogas kvapas. Todėl prieš kiekvieną prieš įsidedant atgal, kaip minėjau, būtina dantis išsivalyti. Ką tas reiškia? Kiekvienas valgis reiškia dantų valymą. Ir žmonės pradeda sąmoningai galvoti, kada tas kapas jie įsidės, kada išsims ir susiplanuoja, kad jas išsims, kad valgys tik 3 kartus per dieną. Nes kiekvienas užkandžiavimas, ką reiškia? Reiškia ėjimą į vonę ir dantų valymą. Ir ypatingai, kai esi viešoje erdvėje, ne visą laiką tą gali dalyką padaryti? Viešoje erdvėje, aš manau, nėra malonu prie žmonės išsiminėti, reikia vis tiek išeiti į vonę, nuplauti kapas, grįžti, pavalgyti, tada vėl grįžti į vonę, išsivalyti dantis, įsidėti kapas atgal. Ir atitinkamai, žmonės praktiškai nutraukia užkandžiavimą ir kuo mažiau užkandžiavimo, tuo ilgiau netgi turime kapas burnoje, reiškia, tuo geresnis jų veikimas. Tai yra tiesos, kad žmonės numeta svorio ir dažniausiai pacientai teigia, kad per visą gydymo laikotarpį numeta apie 5-7 kg. Wow, tai kaip sakoma, štai išsprendžia 2 problemas. Ištiesina dantis ir dar galima netekti. Ir turbūt susireguliuoja apskritai maitinimo įpročiai tam tikrai. Taip, iš tikrųjų, aš manau, kad pasikeičia mitybos įpročiai, nes netgi gerti kavą, arbatą yra nerekomenduojamas su kapomis. Tikrai? Taip, nes kapos gali nudažyti. Jo, kapas galima nudažyti su spalvotais gėrimais. Todėl su kapomis burnoje galima gerti tik vandenį. Kas lieka, ką žmonės daro, jie tada ima vengti kavos, arbatos, saldintų gėrimų ir dažniau geria vandenį, kuris yra nekaloringas. Ar iš tikrųjų mitas ar tiesa, kad per šiaudelį gerti yra sveikiau? Taip yra teigiama, bet kiek girdėjau iš pacientų, tai netgi geriant per šiaudelį, vis tiek skysčio patenka po kapomis ir jos pigmentuojasi arba, sakykime, pakeičia spalvą iš skaidrios į tokią rusvą. Tai, bičiuliai, štai yra ta priemonė, kada galite susitvarkyti 2 dalykus savo gyvenime ir jeigu matote, kad kažkas išeina į tualetą, tai nebūtinai eina į tualetą. Ir aš esu daug kartų pastebėjęs, kad žmonės neturi specialų dėklą, kuris įsideda tą dalyką, kaip, žinot, senyvo amžiaus žmonės įsideda protezus kažkur į vandenį. Tai šitas dalykas anksčiau kažkada tai buvo turbūt nemadingas ir apskritai turbūt žmonės kreivai žiūrėjo į plokštelės, ne plokštelės, kaip vadinasi, į breketus, o dabar truputį kreivai žiūri šitą dalyką, bet nu, tai yra turbūt mados reikalas. Taip, bet dar noriu tik tai pasakyti tai, kad pats dantų valymas iš tikrųjų yra paprastesnis negu nešiojant breketus. Nes dantis mes valome be kapų burnoje, tai tiesiog turim dantų šepetėlį, dantų pastą ir kapas išsivalome ryte ir vakare, o dantis irgi labai paprastai nesikeičia visiškai valymo technika, negu kad buvo prieš tai. Sakyčiau, kad su breketais dantis valyti yra sudėtingiau, su kapomis yra žymiai paprasčiau, lengviau, galime bet ką valgyti, nėra jokių draudimų, tik galbūt vienintelis toksai nepatogumas, kad dažniau reikia nueiti į vonę tas kapas ir dantis valyti. Tai ačiū Simona labai, iki kito pasimatymo. Prašau, iki. Iki.
Tai sveiki sugrįžę, su Edita Gavilienė kalbamės apie maistą ir dabar noriu jau konkrečiai klausti apie tam tikras dietas. Apskritai dieta yra sugalvotas toks dalykas nesveikam žmogui, taip, teisingai? Iš tiesų, jeigu žiūrėti pradžių pradžią, tai yra graikų kilmės žodis, kuris reiškia gyvenimo būdą. O paskui jis tai transformavosi į tam tikro raciono apibūdinimą. Ir iš esmės dieta, sakysim, specialistai, mes taip vadinam racioną, kuris skirtas būtent sveikatos atstatymui žmogui arba remisijos pasiekimui, jeigu yra kažkokios lėtinės lygos. Ir tai yra tam tikrų sveikatos sutrikimų koregavimui skirtas maitinimos racionas. Ir dabar mokslininkai paskelbė, kad viduržemio jūros dieta yra pati sveikiausia. Taip pagal Amerikos... Taip, amerikiečiai čia tokį ganėtinai linksmą reitingavimą surengė ir sudėliojo įvairias dietas, iš kurių išskiria tas kūno masės kontroliai skirtas dietas, širdies kraujagyslių ligų prevencijai, kitų, pavyzdžiui, cukrinio diabeto prevencijai skirtus racionus arba dietas, vadinkim. Dar išskiria atskira grupė komercinių dietų. Ir iš tų visų maitinimosi racionų sudėliojo taip juos, tiesiog, kurie mažiausiai žalos padaro žmogaus organizmui ir kurie duotų daugiausia naudos. Ir čia į priekį šoktelėjo viduržemio jūros regiono dieta, kas yra linksmiausia šitoje situacijoje. Tai, na, tikrai dabar keliaujam. Visi toje viduržemio jūros regione esam buvę. Ir dažnai žmonės suglumsta, pamatę maitinimos įpročius tenai dabar esančius. Ir tai kaip čia ta viduržemio jūros regiono dieta, nes kažkaip tai visiems pradeda asocijuotis, kad tai yra picos ir panašus dalykai. Bet visgi tai nėra tiesa. Reikia pasižiūrėti aprašymus viduržemio jūros regiono dietą. Tai yra toks maitinimos ir racionas, kuris buvo būdingas maždaug 1960 metais tame regione gyvenančių žmonių ant žmonių stalo. Ir tame racione yra šiek tiek mažesnis gyvūninės kilmės riebalų kiekis, didesnis augalinės kilmės riebalų kiekis, žinoma, alyvuogių aliejus vyraujantis tenais yra. Daugiau yra daržovių, mažiau perdirbto maisto, nu, tai, taip sakysim. Na, tos visos banalios tiesos sudėtos į vieną krūvą, bet yra ir... Tai tas tyrimas, apie kurį mes kalbame Jungtinių Amerikos valstijų, ten nėra mokslinis tyrimas. Tai tiesiog visuomenininkai kartu pasitelkė vieną kitą specialistą, sudėliojo tas dietas, sureitingavo, taip sakysim. Tačiau viduržemio jūros regiono dieta yra ištirta ir mokslinio atžvilgiu. Ir jinai taip pat yra pripažinta viena iš labiausiai tinkančių širdies kraujagyslių ligų prevencijai skirtų maitinimos ir racionų. Bet vėlgi, tenais išanalizavus yra paaiškėję tam tikri dalykai. Žodžiu, toje dietoje, sakysim, gausus ten česnako kiekis yra vartojamas, ten tam tikras vandens kiekis, saikingas vyno kiekis yra toje dietoje. Ir visur pažymima kiti dalykai. Gyvensena, stilius ir gyvenamoji vieta. Tai taip, kad reikia neužmiršti, kad jeigu mes norim maitintis pagal viduržemio jūros regiono dietą... Mes ten turim ir gyventi. Mes turėtumėm saulę pasikabinti kiekvieną dieną ir truputėlį būti ramesni, reaguodami į gyvenimą. Ką manote apie protarpinį badavimą irgi vienas iš madingesnių? Manau, kad tai yra senas dalykas, įgavęs naują pavadinimą, kadangi dar savo rezidentūros metu aš žinojau apie iškrovos dietas, ir kurios iš esmės atitinka tą patį, tuos pačius protarpinio badavimo principus. Ir tai yra viena iš galimybių atkreipti žmogaus dėmesį į jo racioną ir yra galimybė sumažinti jo suvalgomą maisto kiekį. Nes, na, būkim tik teisingi. Tas racionas yra kaip galimybė koreguoti kūno masę. Tai iš tiesų tų visų dietų, viena iš tų paslėptųjų tikslų, tai yra kūno masės koregavimas. Palaikyti jį sveiką arba tiesiog priversti jį mažėti. Tai protarpinio badavimo pagrindinis tikslas yra mažinti kūno masę. Ir
taip galima pasiekti to, tačiau vėlgi savo kasdienybėje susiduriu su kitu aspektu ir ką beje jau ir pavieniai straipsniai yra atsiradę, nes tas protarpinis badavimas yra ne tik mūsuose dabar išsivyščiusi interneto, taip sakant, dėka yra pasklidęs po įvairius kraštus. Ir pastebėjo yra tai, kad tokį racioną renkasi dažniausiai žmonės, kurie nenori nieko keisti savo kasdienybėje, kurie nenori valgyti pusryčių, kurie nori valgyti gausiau vakare ir kurie prasidėjus tam leidimui, nuo kada jau gali valgyti ir valgo iki sekančio laiko ir taip finale nelabai to rezultato ir gauna. Dar ta tvarka kaip ir nenusistovi ir iš tiesų diskredituojama netgi tie patys tikslai, kurių siekiama su ta dieta. Tai nėra jokiais moksliniais tyrimais pagristas vadovavimasis dėl to, kad iš tiesų yra daug klausimų. Protarpinis badavimas, o kaip daryti žmonėms, kurie pamaininį darbą dirba, kada jau jiems čia badauti. Ar jų dienos miegas užsiskaitys už protarpinį badavimą, ar jie naktį turėtų kažkaip tai kitaip dėlioti savo racioną. Kitas dalykas, jeigu cirkadinis ritmas yra toks, kad žmogus yra vyturys, o ne pelėda. Tai jeigu jisai pirmoji dienos, kurį tą laiką pasidaryti savo nevalgymo to periodu, nuo kada pradėti valgyti. Na, žodžiu, yra tam tikrų klausimų, bet tai gali būti vienas iš variantų atkreipti žmogaus dėmesį į jo racioną ir tiesiog pabandyti jį sutvarkyti. Obuolių pyragas, jūsų racionė, Edita. Kai yra kas nors pavaišina, tai mielai. Tai aš mielai pavaišinsiu reportažu apie tą obuolių pyragą. Kaip namuose išsikepti kokosinį obuolių pyragą? Bičiuliai, o šiandien jums noriu parodyti, kaip pasigaminti tik iš 5 ingredientų obuolių pyragą, bet ne paprasto obuolių pyragą, o obuolių pyragą su kokosu. Ir dabar jums noriu parodyti, bet prieš pjaunant, šitas pyragas geras tuo, kad nereikia jį nei puošti, nei dekoruoti, nes jeigu jis yra skanus, tai papildomų kažkokių, tai vadinamų pribumbasų tikrai nereikia, jeigu norite, kad jūsų šeima ar draugai liktų tiesiog sužavėti jūsų kūrybiniais nuotykiais. Taip, tai va, aš atpjaunu ir noriu jums parodyti viduje. Yra sultingas, trapus pyragas, kurį pagaminti yra labai labai paprasta. Ir aišku, reikėtų paragauti. Man jis primena visiškai vaikystę, kada mes prie namų turėjom tokį konditerinį cechą, į kurį karstą nuo karto galėjom nueiti ir nusipirkti tik ką pagaminto šilto ir svarbiausio sultingo ir kuriame dominuoja beveik vien obuoliai. Aš tikiuosi, kad jūs norite pamatyti, kaip jį pasigaminti savo namuose, bet aš dedu jį į šalį ir jums rodau, kokių produktų šiandien jums reikės. Taip, trys ingredientai tešlai – sviestas, miltai ir kokoso drožlės. Nereikia jokių kepimo miltelių, galime įdėti šiek tiek cukraus, bet nebūtina. Taip, visus ingredientus dedu į virtuvinį smulkintuvą, tai miltus, tada sviestą mažesniais gabalėliais dedu ant miltų ir užberiu kokoso drožlę. Taip, keli šaukštai cukraus ir viską sumalam iki tokių skanių trupinių. Viskas, štai pažiūrėkite, trupiniai nereikia tepti rankų ir jau galite paruošti štai tokius gražius trupinius. Dalį trupinių aš atidėsiu štai į šalį, nes jais apibarstysime mūsų pyragą. Taip ir įdedu keli šaukštus vandens ir tiesiog su rankom suminkykite į vieną gumulį. Štai jis labai gražiai sukrenta. Šiek tiek miltų. Lengva būtų iškočioti. Ir nepraėjo net kelios minutės, o tešla jau paruošta. Ir kas man sako, kad
ne, ne, tešlos aš namuose negaminu, nes labai sudėtinga. Nieko panašaus, tešlą galima pagaminti namuose ir labai labai greitai. Taip, ir dabar tiesiog su kočėlu, aš naudoju marmurinį, jūs galite naudoti kokį tik tai norit. Šiek tiek pakočiojame tešlą, kad būtų lengva ją įkloti į kepimo skardą. Kepimo skardą aš išklojau sviestiniu popierium, kad būtų lengviau iš jos išimti mūsų piragą. Taip, pažiūrime pagal ilgį, dar reikėtų truputį pakočiot. Taip, taip, ir dabar galite sudėti štai taip ir perkelti kepimo skardą. Ir mikliais pirštais tiesiog paskirstote po visą skardą, nupjauname kraštus. Ir jeigu matote, kad kraštas neužpildytas, tai tiesiog su kitu tešlos gabalėliu jau užpildome. Taip. Ir iš tos pusės tas pats atsitiko. Vėl. Taip. Taip, tešla paruošta. Dabar, ką mums reikia padaryti, tai yra... Matėte, galite naudoti obolius, galite naudoti tyrę. Pavyzdžiui, jeigu naudosite obolių, tai galite sutrinti tiesiog su tarka ir per visą paviršių. Jeigu naudosite tyrę, tai jos dėkite ne ypatingai daug. O aš šiandien noriu panaudoti ir tyrę, ir obolius. Tai tiesiog tyrę paskirstote po visą pirago ilgį. Taip. Tyrę galite nusipirkti parduotuviai obolių. Pavyzdžiui, kokie nors būtumėt vokiečiai, tai vokiečiai labai mėgsta su šitą tyrę valgyti bulvinius blynus. O mes lietuviai dažniausiai šią tyrę naudojame piragų arba kremų gamybai. Dabar tiesiog įpjaustome obolio. Taip ir kaip aš sakiau, jūs galite pabandyti įdėti čia ir įvairiausių kitų, pavyzdžiui, džiavintų persikų, riešutų ar kitų mėgstamų ingredientų ir turėti savo firminį piragą. Bet šiandien norėjau parodyti jums, kaip iš 5 tiesiog ingredientų galima jį pagaminti skanų ir be uogų ir riešutų. Stenkitės, kad forma prisipildytų beveik iki viršaus, nes kepant dar truputį susmuks obuoliai. Taip, tada su pirštais patapšnuojame ir priglaudžiame prie obolių košės. Tada turime šios paruoštus trupinius ir užbarstome, paslėpiame visą mūsų įdarą paruoštais trupiniais. Ir šiek tiek dar ant viršaus vos pabarstome cukrumi. Viskas! Bičiuliai, piragas, kurį reikia įdėti į orkaitę, iš 180 laipsnių įkaitintą orkaitę su karšto apipūtimo funkcija, tam, kad jis tolygiai gražiai apskrustų ir iškeptų. Kepsime kažkur apie 40 minučių, vėlgi priklauso nuo jūsų orkaitės. Mano orkaitėje tai užtruks kažkur net 35 minutės, tai yra iškeps greičiau. Tad, mėlieji, kaip paprasta buvo pagaminti šį piragą. Tai aš laukiu, kol jis iškeps, o jūs tikiuosi jau ruošite ingredientus ir kepsite į savo namuose. Sveiki sugrįžę, mes pabaigėme su Edita kalbėti apie dietas, dar keli liko klausimai. Edita, dar vienas klausimas, turbūt vienas bene svarbiausių. Sakoma, kad kai meti labai greitai tą svorį, numeti visgi ne riebalus, o raumenų masę. Na, iš tiesų, čia ir yra pagrindinis dalykas, tas neigiamybė tokia. Visuomet mažinant kūno masę, mažėja tiek riebalinio, tiek raumeninio audinio. Ir priklausomai nuo to, kiek žmogus gauna kaloražo to lėsėjimo metu, gali būti vyravimas arba riebalinio audinio netekimo, arba raumeninio audinio. Tai kai tu gali pakontroliuoti kūno sudėtį, nes tokia galimybė dabar yra tam skirta įranga, ir tu matai, kas vyksta žmogaus organizme. Tačiau, jeigu žmogus, na, sakykime, normalios kūno masės, nori koreguoti savo svorį ir stengiasi netekti daugiau kaip 4 kg per mėnesį,
tai nėra sveikatai palanku ir dažniausiai tas didesnis svorio netekimas jis ir įvyks raumenų sąskaita. Taip nutikus, reiškia, kad kūnas badauja. Jeigu kūnas badauja, vadinasi, tame racione aš neišbūsiu ilgai. O čia ir yra visa lėsėjimo esmė. Aš turiu pasirinkti tokį racioną, kuriuo vadovausiuosi visą laiką. Tai negali būti taip, kad aš dabar pabūsiu savaitę tam tikram racione ir vėliau kažką tai kitaip vėl grįšiu prie savo senų sveikatai nepalankių maitinimuosi įpročių. Bet žinot, mes žmonės ir mums atrodo, kad mes norime tikėti tam tikrą formulę, mes norime tikėti, va, pasakė tokią taisyklę, pasakė, kad ryte reikia būtinai gerti vandenį su citrina ir visi kaip išprotėje geria, arba su mėta jų išprotėje geria, nesvarbu, kad ten rūgštingumas pa žmonės, ane? Kiti dar kažkokių turi rūpėšių. Tai kaip to išėjo? Čia ir yra ta linksmoji dalis, kad mes išgirstam tai, ką mums lengviausia padaryti yra. Taip. O nepadarom visos visumos, nes iš tiesų ta visa visuma tai irgi labai nesudėtinga. Te reikia suplanuoti savo dieną įtraukiant valgymą. Ir viskas, nuo to pradėjus, visa kita tvarkysis. Tada jau gali būti protarpinis badavimas, gali būti viduržemio jūros regiono dieta, kas tik nori. Jeigu aš įtrauksiu savo dienotvarkę valgymą, tai bus jau valgymo režimas sutvarkytas, tuomet tikrai atkreipsiu dėmesį, kas mano lėkštėje yra, ir tuomet tikrai bus sveikatai palanku. Ir svarbiausia, neturėsiu kažkokių tai emocinių bėdų, nes jeigu yra per smarkiai suvaržytas racionas, žmogui nėra galimybės pasirinkti, iš tiesų yra psichologiniai dalykai kur kas svarbesni, negu kad tas pasiektas rezultatas, kurio tikisi žmogus pasirinkęs vienokį ar kitokį. Tai ar aš teisingai suprantu, jeigu tu esi nelaimingas, tarkim, tuos 3 mėnesius valgydamas tą produktą, kurio apskritai nemėgsti, bet tau pasakė, kad jį reikia vartoti, ane? Ir vieną dieną tik nueini vakarėlį, kur atrodo puikiai, bet tai neatsiperka ir dar susigadini savo sveikatą. Tai kiekvienam, jeigu žmogus jaučia, kad tai neatsiperka, tai tą pačią minutę reikia mesti. Tai. Ir pasidaryti namų darbus, ištyrinėti savo kūną. Žinoma, ir pasižiūrėti iš tiesų, kas mano kasdienybėje yra blogai mane nuteikiančio. Edita, ačiū labai. Ačiū labai, aš tikiuosi, kad žiūrovai jūs pasidarysite nuo šiandien namų darbus ir nesitikėsite panacėjomis, kad ta idėja tai jau tikrai man ir aš jau numesiu tuos kilogramus, o kartais net ne kilogramus reikia mesti, o tiesiog susitvarkyti savo emocinį būvį. Tai ačiū visiems ir iki pasimatymo jau lygiai po savaitės, tik per Delfį. Iki.